Vaikus. Jis atakuoja, stepekas ir gynimas. 18-20, Vaitkus atsiema tai, kas jam teisėtai priklausė. Prieš tai prametė laisvą tritaškį metimą, dabar jis susikūręs pats galimybę ginantis prieš jį Tyleriui Kevinu. Ir sakyčiau, kad labai dėsningas rezultatas. Feveris priima kamulį, gerai matė po krepšių mėnesą, bum! Jau prasta komandinė gynyba. Čia kaip bowlingo kamulis sugrūda iš viršaus minėtas, kaip kėglius išgulda varžovus. Turbūt Danielis Lagrinovičius. Kamulis žalgiriečių rankose kaip dažnai Žalgiris priverčia Neptūną. Neptūno improvizacijų, o čia gražiausia Žalgirio. Pagal tam tikras tendencijas turėtų vieną dieną žaisti Žalgiris. Ojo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 j
pergalės jam Utenos Uniclub Casino Juventus klube. Kyla klausimų tokiose situacijose, kodėl neprasižengiama, reikės paklausti būtinai to. Po rungtynių Virginijaus Šeškaus, ar buvo sumanymas pasižengti, labas, kas gali gelbėtis? Taip, ką padaro jo namos ekipa, paleidžia rungtynės, Brendanas Braunas pataiko iš trijų. Bet situacija, jo namas suklysta ir reikės žiūrėti.